Taip, transportuojama žolė. Nu va, ant upės kranto, žmonės vaikšto, žodžiu, vyksta procesas. Gražiai čia viskas atrodo aplinkui, kalnai, ugnikalniai atsiveria, pasaka. Lengvai fone muzikėlė groja kažkur. Jo, va tai va galima gyventi Indonezijai, ramybėj. Pakankamai. Tu kas, man atrodo, mano bananai baigė iškeliauti į dangų. Pradėjo jau duot. Turbūt dėl to plastiko. Jo. Nu, palieku aš juos čia. Turbūt nesitasysiu. Suvalgys beždžionėlės. Nu, šiaip beždžionė yra. Atklysta. Na, tai nesnaudžiam. Ir leidžiamės šiandien į nuotykį. Draugai, sveiki atvykę į Beluran nacionalinį parką. Dar kitai vadinama Afrika Indonezijoje. Tai čionais yra mažas plotas savanos, kur auga visiškai kitokia ir augmenyje, ir gyvūnyje. Vaizdas tai nepakartojamas. Ta prasme, tai dar kartai rodo, kaip aš noriu į Afriką. Ta prasme, vėl grįžti. Ir man šita visa gamta ant tiek mėla širdžiai, kad kosmosas. Taip gerai, kad čia atvažiavau. Tai va, aš vakar norėjau čionais pernakvot, bet jie nacionalinis parkas to neleidžia stovyklaut. Nu ir šiaip beždžionių visur aplinkui. Ir negana to, darbo valandos yra tik nuo 7 ryto iki 4 dienos. Beje, įvyko incidentas, tai nukentėjau nuo beždžionėlės. Tiksliau, ne aš nukentėjau, o mano gertuvė. Pamatė, kaip aš pilu vandenį. Na ir tada kažkaip suprato, kad čia turbūt vanduo. Pagrėbė, užlipo į medį, tenais prie recepšino ir pradėjo kramsnuoti ir žodžiu nugriaužė man patį viršų. Ir viskas dabar be jokio sustabdymo buteliukas. Tai teks nusipirkti buteliuką, nes tik tais su vienu litru, tai aš neišgyvensiu. Nu jo. Darbuotojai turbūt čia jau įprasta situacija, išsitraukė greitai ragatkę, biški pagazdino ir numetė buteliuką iš medžio, bet žiūri, jau be kamštuko. Jo, tai buvo tokie nuostoliai nuo gyvūnijos. Bet vaizdas tai superinis. Į tą kalną. Kosmosas. Nors ir visas nacionalinis parkas vadinasi Beluran, kuris sudaro aplink visą teritoriją aplinkui šitą kalną, bet konkrečiai šitą savaną, kuri iš tiesų užima nedidelę dalį, tai Bekol vadinasi. Stirnaičių, beždžionėlių,
Bet taip pat yra ir leopardų. Jo, mačiau nuotrauką, fotografiją, tai nufotkintas leopardas. Žodžiu, laukinė visiškai gamta. Visos stebi mane. Bandom laksto. Eina savo. Man tokia, žinokit, atgaiva šitą savaną. Toksai atrodo polisis nuo Indonezijos džiunglių. Žinoma, visas nacionalinis parkas tai turbūt ir yra 90% džiunglės, kaip ir dažniausiai visur ir būna. Bet va šita savana toksai įdomesnis reiškinys ir iš tiesų vienas unikaliausių Indonezijoje, nes nelabai kur daugiau tai prasi tokią vietovę, kuri, nu, praktiškai nežinotum, tai konkrečiai sakytum, kad Afrika kažkokia valstybė, bet taip tai Indonezijai tokių vietų rast beveik neįmanoma. Nors aš pats keliavęs tik tais Namibijos valstybėje, tai tenais gamta truputį kitokia, ten daugiau dykumų ir toksai kur kas sausesnis klimatas, nes paviršinio vandens yra tik tais 1%. Tai, nu, mes kai šnekam apie Afriką, negalim šnekėti kaip apie kažkokį vieną vaizdinį. Afrika yra didžiulė, daug valstybių, vienos derlingos, kitos išdžiūvusios, bet tai bendrai žiūrint, turbūt, kai kalbam apie Afriką, tai turbūt 90-80% įsivaizduojam, kad va kažkas panašaus kaip čia nais. Žiauri fainai. Ir šiaip tokia ramybė, nėra žmonių. Aišku, gal dėl to, kad bilietas nėra pigus, $24. Tai, nu, nėra pigu. Bet labai verta. Vaizdai superiniai. Nu, kur bėgat. Super vietelė, tikrai super, tai jei būsit netoli, tikrai rekomenduoju. Ypatingai gal tie, kurie dabar esate Balyje arba planuojate į Balį varyti, tai čia nais nuo kelto tik tais koks 20 km, tai labai šalia va. Sėdi į keltuką iš Balio į Džiavą, atplaukit vam kilu ir viskas, esi Afrikoje. Ten yra kavinukė, o tenai senoji pusėje tai pakrantė, paplūdimys yra, smėliukas, tai chill. Na ir va, tokiai va, tyloj ramumoj gali pabūti iš Indonezijos džiunglių į Afrikos savaną. Aš į paplūdimį nevariau, manęs laukia ir taip labai rimta dienelė, jį džen reikės užminti. Tikėtina, kad šiandien bus daugiausiai sukilimo per visą kelionę. Gali būti apie netoli 2000 metrų. Tai tas sugriauštas buteliukas man dabar nelaiku. Na viskas, tariam Afrikai sudie, grįžtam į Indoneziją. Gera tokia gamtos įvairovė buvo. Biški prapūst galvą. Na dabar va, vėl džiunglės. Prasideda, savana baigėsi. Wow.
Va, matas kitą krantą. Balis. Ten Balis. Tiksliau, jo, Balis ir tenais yra Vakarų Balio nacionalinis parkas. Aš atsimenu, kai man pasakė, kad kaina $25, tenais irgi kažkas tokio 2-300 tūkstančių rupijų įėjimas. Tada sakau, ne, netinka man. Tada labai tokių pinigus, buvo toks ir planas labai biudžetiškai pakeliaut Balyje. Per 2 mėnesius išleido 1100 eurų, 1200. Ir plus dar 6-700 eurų biletam, tai man gavos 2 mėnesiai 1900 eurų su viskuo. Nu, bet į parką va nenuėjau. Jo, tai rytoj kelsimės čia keltu. Tiksliau keltas biški toliau. Čia toksai pats sąsiauris, artimiausia vieta. Bet iš tiesų čia kelių nelabai yra šitam parke irgi. Bet prieš 4 metus aš Balio salą taip pat apvažiavau dviračiu, išsinuomavau tokį paprastutį. Taip per 5 dienas gavosi aplink salą 550 km, taip grubiai. Blemba keista. Kai buvau Balyje, nu tikrai negalvojau, kad taip grįšiu vėl po 4 metų. Galvojau, kad grįšiu, bet kažkaip galvojau vėliau. Lyginant kaip tada buvo mano pasaulėžiūra apie Indoneziją, vien tik iš Balio salos. Ir dabar, tai diena ir naktis. Bet tai lemia ne tiek dar ir salos, bet ir pats keliavimo metodas. Tuo metu aš tada pagrinde vien motorolerį keliavau, tai vėl visiškai kitaip, visiškai kitaip. Kai dviračiu, tai tu viską pamatai, pajunti, patiri. Motoroleris tai tas pats, kas mašina. To pačio bendravimo kontakto su žmonėm žymiai sumažina. Tu važiuoji ir praleki. O dviračiu taip neįvyksta. Neblogai lūtė į keltelį. Non-stop. Non-stop. Gerai, kad kiek kas valandais įplaukia, tai greit juda. Bet čia tokia ilgokai atrodo palikti. Nu ką, laukia 30 km, 1.8. 1.8 sukilimo. Kaposim. Jau su šviesa neišplėšiu niekaip. Dabar 4, tai už 2 valandų tamsu. Tram kilu. Jo, būsiu visiškoje tamsoje stovi klavietėj. Laimiai, kad Indžena. Galima pradėti kopti antrą nakties, tai paprakaituosim. Rais. Mesų ryžiai. Turėjo 5-6-3 sukilimo. Tai kai bus maždaug 2100, tada jau bus maždaug dienos pabaiga. Būsiu pasiekęs tašką. Subjūro kelias, dar liko geras 1000 metrų sukilti per 14 km. Miški muzikėlės pasileidęs. Žodžiu, nebeatsidaro mano pirštai šlapi.
Jo, tai jeigu čia toksai kelias tęsis, tai bus katarga visiška. Gal pasitaisys. Prieš tai buvo toks geras asfaltčiukas. Bandau važiuoti. Ačiū Dievui, į asfaltą iššokau. Čia kelis šimtus metrų pravažiavau pro kaimelį. Pasirodo, buvo shortcutas. Jo, tai dabar jau iki pat galvą lygiai 13 km. Man reiks sukilti štuką šimtą maždaug, apie 13 km. Okay. Nu tai, sakykime, jo, apie porą valandėlių. Dabar 6, ant 7, 8 atlėksiu. Nu ir kokią antrą nakties pradėsiu kopti. Ten antrą nakties pradeda bilietus pardavinėti. Visi ten kopia naktį, tik klausimas, kiek bus turistų. Bet jau temperatūra krenta, po biškį kylu, tai reikia ir pačiam minti, nesustoji minti, prakaitas pradeda vėsti, jau šalta daros. Buvo 16, buvo 18%, buvo ir 19, nes jinai, rimtas kalnelis. Gaila, kad nepavyksta kelio to lygį nuties, tada būtų koksai visas kelias, tik 8%. O dabar lengva ir bum. Lengva ir bum. Nu, dar reik sukilt čia 600 metrų. Dar reik pasistengti. O, eismo yra. Mašina važiuoja. Dabar 2000 sukilimo. 96 kilai. Tai beliko apie 100 metrų sukilimo, biški daugiau. Ir 2 geri kilometrai. Ir viskas, base campas bus pasiektas. Teko dviratuką pasistumti. Momentu buvo 22%. Hebra, aš stiprus, bet aš ne transformeris. Žiaurus kalnas. Žinot, kai pažįstami dėjoja, kad o čia sunkiai. Aš nepavargau važiuoti su mašina, ar ten pavargau važiuoti su motociklu. Tai aš tik pasijuokiu. Labai skaniai. O pasijuokęs, dar pasijuokiu. Ta prasme, pasiūlyčiau jiems atskristi čianais ir su mano 5 kilų dviratuku užkapoti šitą kalną. Lemba jėgos iš tiesų baigia pleisti. Dar plus šaltukas, 12 laipsnių dabar. Man rodo 12, gal net jau mažiau. Ne, jau 11, jau 11 laipsnių, 9 valandos. Dar biški reikia atkapoti visu. Tai dar biški grįžtant prie automobilių temos. Tai aš čia lyg keliavau su Nissan X-Trail'u. Aš per 2,5 mėnesio nukeliavau 16 200 km. Pats vienas. Ir tuos visus sudėjus kilometrus, jie net neprilyksta šitam kalnui. Tai prasme, mašina, kas gali atsitikti, tiesiog atmiego užsinori. Nu ir viskas. O ten apie nuovargį, kai šneka žmonės, tai sakau, aš tik pasijuokiu. Negaliu daug bazarint, nes kiekvieną minutę tai yra minus minutė nuo mano miego. Nes reikės keltis tai antrą nakties, o jau 9 vakaro. Tai žodžiu, damušu šitą kalną. Yes. Ne čia dar hebra, čia tik parduotuvėlė. Čia tu iš kampo po dešinę. Eina savo, čia tik kalniukas.
Blemba, mano žiauri priekiniai stabdžiai cypia, o galinius dabar atsijungiau, nes blembačkai dėl to vingiuoto rato, tai kabino stabdžius, žiūriu, kad man biški per sunkiai važiuojasi. Tai dabar tik su priekiniai stabdau, o jau paskui, kai važinėsiu žemyn, tai faktą su galiniais pasijungsiu. Iš tiesų taip užžiauriu, baisu važiuoti žemyn, nes daug kur po 15, 17, 18 procentų, tai kosmosas. Nu, bet kažkaip. Nu, čia turėtų būti gyvybės. Čia normaliai? Okei. Nejauk jaučiuosi. Hi. Where is camping? Here? Camping? There? Okay. And ticket? Oh, there also? Okay. Neblogo pohotkė. Fuuu. Nu, po tokio kalno ir aš galiu tai vaikščiot. Camping? Aha. Okay. And ticket? Okay. 9 vakaro. Nu jo, kukliai miego. Laimiai, kad kopimas į džen labai iš tiesų trumpas. Tik tais 1 valandą iki kraterio viršaus ir tada... okay. Viskas malda baigėsi. Tyko ramo, žvaigždėtas dangus. Blemba, šalta visai. Aš tik dabar sustriukite. Žinot, kiek laipsnių? 10. Tai pati šalčiausia naktis ever. 10 laipsnių, 9,7 km ir 2055 metrai sukilimas. O iš jų 1800,5 buvo per paskutinius 30 km. Tai žodžiu, šiandien davėm garo, iš tiesų išsekęs, tikrai žiauri išsekęs. Retai tai būnu, bet čia atrodo dar vieną kitą parduotuvėlę dirbo, tai pabandysiu gauti Nasi Goren. Užšildyt biškį skrantį, yra bucket shower, aišku šaltas vanduo, bet vis tiek nusiprausiu. Ir krentu iš karto miegot. Krentu miegot, 2 valandas statausi žadintuvo, sakė nuo 3 šiaip pradeda pardavinėti bilietus. Bet man sakė, kad 1 valandą prieš jau pradeda pardavinėti. Tai matysiu, gal kokią 2:30 tada kelsiuosi. Ir kopsim, tai pabandysiu dar čia užsikrauti biškį elektronikos. Žodžiu, einu tvarkytis. Viskas, įsikūriau, galim finišuoti pilnai ir man atrodo, jo, bus rekordas. Bus rekordas turbūt. Yeah. New record, most ascent. Nice. Garas eina. Tai žodžiu, gavau Nasi Goren tokį gerą porciją, pavalgiau kažtos arbatos įkaliau, tai iškart toks biški atsigavau, paskui po šaltų bucket shower. Faina, savu. Vėsoka, aišku, vėsoka, šaltoka, bet manau dar dėl to man čia ir nuovargis biški prisideda. Bet jau pavalgiau, nusimaudžiau, tai iškart toks biški labiau žmogus ir viskas, jau užsidėjau termo rūbus. Bus pilna vertė naktelė, lysiu mėgmaišį, jau reikės turbūt užsisekti. Jeigu čia 10-14 laipsnių, tai nu jo, jau reik sektis. Tai dar šnekėjau su dedulė, tai sako 2:05 kaip ir reik startuoti grubiai. Okay, sakau. Tai šiandieną baigiu. O rytoj nepamirškite įsijungti ir pasižiūrėti mėlynos lavos. Bus rytojus vloge. Šiandien lipdyti į šitą vlogą dar lavo, tai jau biškiai too much. Reikia man ilsėtis kuo greičiau. Turiu apie 3 valandėlės. Manau, smiksiu. Ei, čia nepradės mūsų zono kalti.
iki rytojus, bičiuliai.